Aišku, kaip visą laiką Prienų charakteris, mes niekada nepasiduodam. Ir aš manau, ta mūsų stiprybė šiandien buvo toj gynyboje. Mes pasirinkom, manau, šiai dienai, šiom rungtynėm gerą taktiką. Kažkiek išėjo, neišėjo, bet jeigu Lietkabelis įbėga namie 63 taškus, tai aš manau, tai yra nedaug. Mindaugo Lukauskio netektis varžovams buvo faktorius? Aš manau. Manau, Mindaugas vis tiek yra patyręs žmogus, jis gali, kada reikia pardyti tą gynybą, gali nuveiti po krepšius sužais. Aš manau, tikrai jiems to trūko. Na, laukia karalius Mindaugas, ar ne? Su Pasvalio barjeras, varžybas išvykai. Kokios nuotaikos? Nu, nuotaikos tik laimėjus geros nuotaikos, bet aš manau, bus tai labai sunku, nes Pasvalyje tai vis tiek yra ta salė tokia specifinė, viską. Ir, kaip sakė jų ten šitas vadovas Andrejaitis, kad sakė, niekada Prienai nelaimėjo, bet jis užmiršo, mes pernai laimėjo prieš juos išvykoj. Bet manau, bus labai sunku, nes aišku, labai priklausys, kiek žmonės atsipalaiduos, eidami į aikštelę, nes vis dėlto vienos rungtynės patekimas į tą ketvertuką, nu tai ir jiem, ir mum tai yra tikrai geras laimėjimas, kai už borto liktų tokios komandos, tai kai Neptūnas, kad ir Utena ten, neaišku, kaip sužais su Lietuvos Rytu, bet manau, tai bus labai sunkios rungtynės, tikrai labai sunkios. Labai sunkius. Manau, labai daug kas priklausys nuo sėkmės.